Sveikas. Sveikas. Sveiki visi. Šiandien paskirsim laidą tam dalykui, kad audrius vakar žiūrėjo televizijoje labai supyko ir aš irgi supykau ir mes, aš prisijungiu prie jų iniciatyvos, mes parašėme aišką LRT dėl to, kad Eurovizijos teisyklės buvo pažeistos ir mūsų manimo net tas sirtikėjas. O, o kas laimėjo? Aš nežinau, kažkokia ne. merga. Gerai, serium tiekim. Jo, žiūrėkit, kaip aš nekai dingo Lukas Šanką? O jo. Čia žinokit juokas, juokais. Aš labai tikiuosi, kad at, per šitas kelias valandas, kol čia aš vykau linkalgiu ir panašiai, tai jisai galbūt jau bus atsiradęs. Bet šiaip ir ruždį, penktadienį, kaip mes visi žinom, jisai išvažiavo pas Putiną į svečius. Jie ten suringė trumpą pasisveikinimą, tokį net nespaudos konferenciją, o patokį pasipilkavimą, kuriame Lukasankas šiaip jau taip labai jau borzai traukė per dantį. Kai kurie sako, čia trolinimas buvo. Kai, no. Jis pasakė, o ką aš galiu kito padaryti? Ne, ne? Tai, čia... ne, tai, ne tai, tai tas dalykas buvo, paskui kitas tai, žin, dėl, dėl jos spaudos konferencijos, kad jį maždaug gal to nepatiko, ne, ne man patiko, žinai, o spaudos konferencija kokia buvo išvakarėse. Iš mm. Čia Maskvo aiškus. Ne, čia dabar kalbu apie, apie Maskvo, bet prieš tai, prieš važiuodamas į Minska. Okay. Jisai į Minska davė spaudos konferenciją užsienio žurnalistam mm -hmm. ir pasakė, kad o, jisai... O, įsikiš į karą Ukrainoje arba pradės kovos veiksmus prieš Ukrainą tik tai tuo atveju, mhm. jeigu bent vienas Ukrainos kareivis užpuls Baltarusiją. Ja, Priešingų atvejų suprantti, na, mhm. gaut. Jis, jis aišku turėjo šitą dalyką mintyje, kai paklausė Putiną, žinai, maždaug kaip, kaip tas spaudos konferencija. O tas Putinas pasakė, nu, maždaug gerai, žinai, bet, bet visas ta šnekėjimo manero kažkokios, bet tokia žinia, kad nu, at, jis jau jau jaučiasi kitaip, suprant. Jisai Visus tos porą metų jisai vis, vis tiek buvo po padupas Putina. Kaip ten bebūtų, bet Putinas išgelbėjo jo valdžią. Atėjo, Batska buvo toks atsigavęs. O mhm. ir po to įvyko tas jūsų stikimas, apie kurį buvo pranešta labai sausai ir viskas. Pankta dienį apie Putiną buvo pranešta, kad sėdėjo į savo šarvuotą traukinį ir išvažiavo į tverę kažkur tai. O irgi penktadienį iš tverės jau pakilo. Lukašenkos asmeninis lėktuvas, kuris grįžo į Minską, bet ar jo grįžo Lukašenka, niekas nežino. Ir nuo penktadienio vakaro niekas jo nėra matęs. Ir joko žinutės, vis nėra apie jį. Sakantis, tai ką jis turėjo padaryti, grįžęs kažkokios spados konferencijos. Tai... Nu, bent jau pasakyti porą žodžių, neži... kad nuvažiuotum. Yeah, yeah. Ten maždaug mes su Vladimiru uždėj draugiškiai susišnekėjom kažką. Ne. Tai. Yeah. Nieko. Ar suprantate? Aš, aš puikiai suprantu, jo visi tai biški nervuojasi, kadangi. Iš tikrųjų, na, Putinui reikia karinės pagalbos, varžybų, Baltarusijos. Nes turint galvoje, kad net nekalbant apie didį įpolimą kokį nors tokį, bet tiesiog apskritai jam reikia kariuomenės, belen kokios. O juk vis tiek Lukašenkos kariuomenė, tai, na, nu, tai, kad ir prasta, bet nemobikai. Stiek ir daug, daug matant profesionalai, žinai, nu, durvis būtų šistas, suprant, kelis dešimt tūkstančių kareivių, tai, ke tai kelis dešimt tūkstančių kareivių. Mm. Ir supranti, o, o Batska nukentvarais atsisakė juos leisti, prieš, dar, dar taip naglais atsisakė. Tai važiuoju, nekyla klausimas, ar nebuvo bandoma, arba ne, galbūt ir yra bandoma, Lukashenkai kalbėti, taip sakant, fizinės metodais, mhm. vienokiais ar kitokiais. Aš buvau sakęs, kad Lukashenka valdė tėdos tik tai negyvas. Vat, ir žinai, aš žinai, taip nuočiai pasakus, aš iš pradžių pasiškaipiau, kai pamačiau tą pranešimą, kad maždaug dingo Lukashenka. Vaskui vis pažiūrėjau, pažiūrėjau. Nu, žinai, taip. Tuo dar mums betrūko supranti, kad Lukašenka būtų likviduotas Putinų, Putino. Būtų įkomiška, jeigu žmonės jau žiūri šitą ir Lukašenka atsiradęs. Ačiū Dievui. <laughs> tai pasakykime, ačiū Dievui, suprant. Na, žinai. Aš tikrai nebejoju, kad Putinui Lukašenkos pozicija dėl karo Ukrainoje tai sinies krasiai gerklės to. Uh -huh. Mes visi puikiai matom, kad ne tik tai, kad jisai nesudalyvavo operacijų, nors aišku, jis sudėkė savo teritoriją, davė artilerijos svedinių, kai Rusam pasibaigė, žinai, tenai gydė juos, bet nedalyvavo. Uh -huh. Demonstratyvės iki čia nedalyvavo. Ir visą laiką flirtavo su Ukraina. Prisiminkim tokį paprastą dalyką, kad kada buvo pirmosios dėrybos. Tarp, arba sakykime, tai pirmas delegacijos susitikimas Ukrainos ir Rusijos. Buvo Baltarusijoje. Balta Baltarusijoje. Ir, ir Ukrainos delegacija skrydo į ten, Baltarusijos reiktas, pradėjom. Uh -huh. Tai reiškia, kad Kievas turėjo absoliutų pasitikėjimą Lukašenkai. Uh -huh. Nepaisant visų batskos tenai riekavimų, žinai, kad čia maždaug į ten visi silakstys po trijų dienų subirės ir panašiai, panašiai, bet pasitikėjimas vadinės egzistavo. Ir paskui tenai būdavo visą laiką tokie, žinai, Jie apsišpilkuodavo su Zelenskviu, bet, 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 bet tas apsišpilkavimas buvo labai, labai toksai demonstratyvus. Yra dar vienas dalykas, apskritai, šia, jau kalbant ne apie patį Lukašenką, apie, bet apie Ukrainos diplomatijos darbą su Baltarusijai. Šiaip apskritai toksai dalykas, kad mes visi giriam Baltarusijos, už tavo Ukrainos kariuomenę. Mhm. Aišku, ne tikrai verta daugybės pagirų. Bet vis tik mano galva, Ukrainos diplomatija?